greičiau. Jo, taip. Nu, pabandysim mes padaryti greičiau. Jo. Ir jo, bažnyčia mes turim poreikį. Mes taip užaugom, kad mums jau ten ankšta. Nes nu, jūs vat, buvo, jūs vis daug, beveik 60 žmonių sėdi jiems, jie va taip va sėdi ten, pildo anketas, mums reikia kitos sudybos. Tai jeigu kažkam, vat, kažkas kažką įmatys, kažkas ten kurti. O jas, nu vėl nepradėk. Žodžiu, mums reikia namo, kurią mes galėsim daryti encounterius ir kur galės gyventi tie žmonės, kurie neturi namų. Va. Išgrininom poreikį. Ja. Ir dabar, žinokit, aš taip noriu pereiti ir pasikalbėti apie paukojimus. Ir noriu pradėti nuo rašto vietos, kurią mes... Ne, aš prieš tai duokit poreikių krepšelį, a? Nes, žinokit, gavau šiandien žinutę ir viena sesutė prašė įmesti už ją poreikiai, nes ją nerimo dvasia labai kankina ir jinai prastai jaučiasi, tai mes pirmas paprašysim, kad ateitų Dievo ramybė ir sprendimą, o paskui tęsim susirinkimą, kad žmonės tiesiog nesikankintų. Ne? Tai tėvė, mes tikim, kad tu mumis rūpinės. Viešpatė, mes tiesiog stovim ir pasitikim tą tavo begalinę meilę mums, viešpatė. Begalinę meilę, tėvė. Ir tu prisiliesk prie kiekvieno, viešpatė, prie kiekvieno šito poreikio, tėvė. Tegu ateina sprendimai iš tavęs, tėvelį. Iš tavęs sprendimai, tėvė. Į kiekvieną šeimą, į kiekvieną širdį, į kiekvieną gyvenimą, tėvė. Į kiekvienus namus, tėvė. Tavo sprendimai, tėvė. Mes prašom tavęs, tėvė, kad tavo angelai dabar neštų sprendimus, Dieve. Neštų sprendimus dabar, Dieve. Dabar, tėveli, mes norim dabar tavo sprendimų, Dieve. Mes norim dabar tavo prisilietimo, Dieve. Tavo prisilietimo ir tegu ramybė, viešpatė, kuri pranoksta supratimą, pripildo kiekvieno širdį. Taip kaip rūtelė, tėve, kaip rūtelė liūdė, tėve, tegu žmonės nesiparina, tėve, tegu žmonės nepergyvena, tegu šitos aplinkybės, tėve, šitie poreikiai neužgniaužia tavęs, tėve. Tegu jie žiūri ne į poreikius, o žiūri į tavęs, į tave, Jėzau. Į tave, mes žiūrim dabar, tėvė, į tave. Mes žiūrim į tave, kad poreikis sumažėtų, kad problemos sumažėtų, kad tu būtum didesnis, Dieve. Ir tegu dabar tavo ramybė, viešpatie, užpildo kiekvieną širdį. Kiekvieną širdį ir mes surišam šitą nerimo dvasę Jėzaus Kristaus vardu. Ir mes surišam kiekvieną lygą ir liepiam ją išeiti. Liepiam ją išeiti Jėzaus Kristaus vardu. Ir laukiam, tėvė, tavo sprendimų. Laukiam tavo sprendimų. Žinot, jeigu mes tėčio paprašėm, jau angelai lekia ir neša atsakymus. Taip? Lekia. Kas tiki, kad lekia? Bigom. Taip. O dabar grįžkim prie paukojimų temos. Ir tokia rašto vieta, kurie nu, mes jau labai daug kartų girdėjom. Antras korintiečiams 9 skyrius 7 eilutė. Kiekvienas tegu aukoja, kaip širdyje nutaręs, negailėdamas ar verčiamas, nes Dievas myli linksmą davėją. Ir aš kitą rašto vietą noriu paaiškinti šitą rašto vietą, taip kaip aš taip matau, kaip man Dievas rodo. Kodėl Dievas taip sako, kad mes neturim būti verčiami, kad jis įmėgsta linksmą davėją. Tai kviečiu atidaryti pradžios knygą, 4 skyrių. Ir nuo pradžios aš truputį paskaitysiu. Ir Adomas pažino savo žmoną Jėvą ir jį tapo nešia, jį pagimdė Kainą ir tarė įsigijau sūnų viešpatės pagalbą. Ir dar pagimdė jo brolį Abelį. Abelis buvo avių piemuo, o Kainas žemdirbys. Kuriam laikui praėjus Kainas aukojo viešpačiui iš žemės vaisių. Taip pat ir Abelis aukojo iš savo bandos riebiausių pirmagimių. Viešpats pažvelgė į Abelį ir jo auką. Tačiau į Kainą ir jo auką jis nepažvelgė. Todėl Kainas labai supyko ir jo veidas paniuro.
Ir aš noriu, kad mes pakalbėtume atvirai. Žinot, mes kartais, kai skaitom, pavyzdžiui, skaitom išėjimo knygoj, kaip Dievas išvedė žydų tautą iš Egipto. Ir labai daug kalbam apie tai, kad jie 40 metų praleido dykumoje, taip? Ir nežinau, ar jums taip neteina tokia mintis, nu ir kvailiukai jie buvo. Nu kokie tie žydai buvo neišmintingi? Neteina jums tokias mintis. Nu va ta aš tai. Ir ko jie ten murmėjo? Ir aš suprantu, kad visos raštų vietos, visa Biblija yra matytumėt kitų žmonių gyvenimus ir jų problemas į save. Ir aš galvoju, kad tas žydų išėjimas ir tas vaikščiamas dykumoje 40 metų, kai ta kelionė turėjo užtrukti, nežinau, ten maksimum savaitę laiko, tai yra istorija apie mus. Tai yra istorija apie mūsų murmėjimą. Tai yra istorija apie tai, kad mes metų metai sėdim dykumoje ir negalim iš jos išeiti. Ir visa Biblija yra tam, kad tu pamatytum save ir bėgtum iš ten, jeigu tu matai tą problemą. Ir aš manau, kad istorija apie Kainą ir Abelį, apie jo aukojimą, tai yra irgi istorija mums. Ir šitą rašto vietą, aš paaiškinsiu dar kitą rašto vietą. Noriu, kad mes atsiverstume žydams laišką. Kodėlgi Dieve tu vat, taip aukojo, atrodo, ne? Taip stengėsi Kainas. Noriu žydams 11 skyrių, kad mes atsiverstume. Ir žydams 11 skyriuje 4 eilutėje mes skaitom. Tikėjimu Abelis aukojo geresnę auką negu Kainas. Ir dėl tikėjimo gavo liūdimą, kad jis yra teisus Dievui. Kad jis yra teisus Dievui paliūdys apie jo dovanas. Dėl tikėjimo jis ir mirė stebė kalbą. Skirtumas tarp Kaino ir Abelio. Ar skirtumas kartais tarp mūsų aukų būna tame, kad vieni aukoja tikėjimu, kiti aukoja iš pareigos, ar ten dėl to, kad krepšelį prinešė ir taip toliau. Žinot, ką aš suprantu, kad kelionėje su Dievu, santykiuose su Dievu, negali būti jokių formalių dalykų. Negali būti, vat, nu padariau, nes padariau. Nes vat, yra tas rusiškas geras tas žodis, kad visą laiką tai, kas su Dievu, tas višiena dėstyje, tai santykis su Dievu. Ir vat, aš tą liūdimą tokį pasakiau per encounterį, kuris ten daug klausimų atėjo. Tai aš noriu dar kartą tai pasakyti ir paaiškinti savo poziciją. Aš pasakoju apie tai, kaip aš meldžiausi kalbomis, dariau tai visiškai formaliai, dariau tai bylę padaryti. Galbūt net dariau tai dėl to, nu aš buvau dar taip tikėjusi, nes galbūt, kad net paukščiuką uždėt, kad aš toks dvasinis didvyris čia po valandai dieną iškalų maldų. Ir aš sakau, ir aš užtačiau žadintuvą, kad po valandų suskambėtų. Ir vaikštau. Ir galvoju, nu jau pažiūri laikrodžių, nes jau man atrodo amžinybė praėjo 10 minučių. Galvoju, nu tu šakis. Aš nežinau, kaip dar 50 minučių viso šito veiksmo ištverti. Ir vėl toliau. Ir aš taip, nu žinot, aš taip iš širdies. Ir aš sakau, kaip man nusibuodo. Ir aš girdžiu Dievo balsas, o man sakau, kaip nusibuodo. Bažnyčia, aš noriu, kad jūs suprastumėt mane teisingai. Aš meldžiuosi kalbomis. Aš pernai savo tokį iššūkį padariau. Aš jau 1000 kilometrų maldos ir aš visą laiką meldžiausi kalbomis. Ir tai yra didžiulė jėga. Bet tai yra jėga tada, kai tu nedarai tai atmistinai. Kai tu nedarai to formaliai. Aš to sakau, kai tu įmeti į krepšelį biliai mesti. Ir paskui, o čia atvažiuoja ten tie, žinai, Dievo gigantai. Ir jie pradeda sakyti, tu gausi 100 eurų. O tu apšiai nieko negavai. Tu tik į minusą išėjai su savo tauka. Ir tau kyla pasipiktinimas, kas čia dabar darosi, ką jie čia kalba, kiek paskutinius pinigus iš manęs išėlė, aš to sakau, pradėk tikėjimu aukoti. Kai tu įdedi auką, mano dukra jau nes nebuvo toks jos negeras periodas jos gyvenime. Aš paėmiau pinigus prie jo, prie Dievo tarno, įdėjau jam ranką ir sakau, aš tau aukoju, aš aukoju auką, nes aš noriu, kad prasiverštų mano vaikas, kad ta tamsa nuo jos pasitrauktų. Ir tamsa pasitraukė, kodėl? Dievas priėmė šitą auką, nes tai buvo tikėjimo auka, nieko nedaryk formaliai, nemesk tu jam į krepšelį, nes į minusą išeisi. Žinai, mesgi...
Kas žino, kad mes vadinamės tikintieji? Ar susimastim kada nors, tai pradėkim gyventi tikėjimu, mestis tikėjimu, ateiti bažnyčią tikėjimu, aukoti jam tikėjimu, paim kauką, turim problemų, visas krepšelis poreikių. Jau nesakysiu vardo, visas didis Dievo vyras. Sako, aš atnešiau Dievui auką ir pasakiau, Dieve, man reikalingas tavo atsakymas rytoj. Ane? Kam reikalingi, pradėkim gyventi tikėjimu. Atkreipkim jo dėmesį, parodykim jam savo auką, kad aš tikiu Dievę, man reikalingas iš tas sprendimas. Norime taip gyventi. Tikėjimu Abelis aukojo geresnę. Įsivaizduokit, vat jūs tik įsigilinkit. Aukojimu buvo, va tiek. Ne. Nuo seno iki naujo testamento. Dievas prisimena Abelio auką. Tu nori, kad Dievas tavo auką prisimintų. Tai ją reikia tikėjimu daryti. Tikėjimu Abelis aukojo geresnę auką negu Kainas ir dėl tikėjimo gavo liūdimą, kad yra teisus. Dievui paliūdys apie jo dovanas. Dėl tikėjimo jis ir myrės tebe kalba. Ir čia visas skirius apie tikėjimą. Tikėjimo Abraomas paliko savo vietą ir išėjo. Jis tikėjimas, pasitikėjo Dievu. Pasitikėkim Dievu, atneškim tokias aukas, kurios mums parodys jų pat. Ir mes, žinot, ir pradėkime jau kalbėti apie pinigus atvirai. Jėzus, kuris mirė ant kryžiaus už mus, jis sėdėjo ir žiūrėjo, kas kiek aukoja. Ką jam nėra kas veikia? Jis turbūt nežinojo, kad yra klestėjimo mokymų problemos ar dar kažkas. Jis tiesiog žiūrėjo, nes tai kažką reiškia. Ir kai jisai pamatė tą tikėjimo auką moters, kuri atnešė viską, jisai sureagavo į tai. Ir mes dėl to skaitom Bibliją apie tai. Tai aš kviečiu, kad mes neštume krepšius, bet prieš aukojant, jeigu tu turi problemų, sakyk, Dieve, aš aukoju tau, aš tau duodu, man reikalingas sprendimas šitoj vietoj. Kai man patiko, mes rinkom paukojimus, Už tą namą. Ir pastorė sako, paukok namui, atneš kauką namui ir tu turėsi namą. Mes, pradėkim, nežinok, kol mes nepradėsim gyventi tikėjimu, kol mes neduosim aukų tikėjimu, mes neturėsim liūdimų. Tavo tikėjimas neauks, jeigu tu neišbandysi. Taip aš mėgstu skaityti Malachiją, apie dešimtinę numėgstu. Nes jinai galioja mano gyvenime, vat ką jūs norit, sakykit. Ir ne dėl to, kad aš gyvenu po įstatymu, bet aš naudojus visais dalykais, kad ten Dievas mums duoda. Ir Dievas sako, neškite dešimtinės, ne? Ir išmėginkite mane, ar aš nesudrausiu to kenkėjų. Ir aš atsimenu, nusipirkau mašiną, ne? Kaip remontas, taip remontas. Taip galvo, taip aš atsisėdu pamastyti. Kau Dieve, aš tau dešimtinę nešu, sudrausmin tą kenkėją, aš nežadu daugiau mokėti už remontus. Nuo tos mano maldos aš nustojau kišti mašino pinigus. Mes turim gyventi tikėjimu. Ir žinot, ir kadangi aš tikėjimu, aš turiu liūdimą. Ir daug turiu liūdimų, nes viską kažką išbandau, viską kažką tikėjimų padarau. Pradėkim gyventi tikėjimų, bažnyčia. Kalbot šiandien apie pakojimus, pradėkim gyventi tikėjimų. Neškim aukas tikėjimų, o kai tu tikėjimų neši, kai pagalvoji apie tai, koks tave atsakymas laukia, kaip su kokiu džiaugsmu būtų atneši jam. Tai aš kviečiu, kad neškit krepšinius. Ir panaudokim visas galimybės. Čia tokiem žmonėm, kaip aš, kurie grinų niekad neturi, o tik kortelės. Tai jo, bažnyčia, įsijunkim tikėjimą. Kur mums reikia sprendimų?